Лопате на mes technologijų pamokoje. Šiandien kalbėsime apie daiktus, jų sandarą, konstrukcinės medžiagas. Mokysimės konstruoti. Pamokos uždaviniai. Ugdyti pirminį mokinių suvokimą, kas yra vartojimo kultūra. Aptarti žmogaus poreikiams tenkinti skirtus patogius ir nepatogius daiktus ir medžiagas, iš kurių jie pagaminti. Ugdyti projektavimo įgūdžius, konstruoti žaislinio namo arba kambario baldus. Mums darbui reikės degtukų dėžučių ar kitų mažų kartoninių pakuočių, lipnios juostos, klijų, žirklių, įvairių audinių skiaučių paralono. Iškelkime problemą. Kur pavargusiam atsisėsti? Kuri kūno dalis labiausiai pavargsta ir turi pailsėti, kai ilgai žaidžiame, šokame ar sportuojame? Ką mes tada darome? Įsivaizduokite, kad esate miške. Ilgai žaidėte, uogavote ar grybavote ir labai pavargote. Kur atsisėsite? Žolytės ant žemės, tai ar patogu ir saugu? O kodėl nepatogu? Kodėl nesaugu? O kur ilsėsitės grįžę namo? Ant ko sėdėdami geriausiai pailsite? Kokia jūsų mėgstamiausia poilsio vieta namie? O dabar pažiūrėkime, kas čia vaizduojama. Kokius čia baldus matote? Simbių kėdės. Na, pažiūrėkite, kuri kėdė jums atrodo patogi, o kuri nepatogi? Ant kurios kėdės norėtumėt sėdėti? Kodėl? Na, pažiūrėkime, iš ko tos kėdės pagamintos. Na, čia. Turbūt iš odos, iš medžio, čia gal iš kartono. Kodėl katinėlis guli po kėdė, o ne kėdės kaip visada? Ar jam patogu? Ar patogu šitam katinėliui gulėti ant kėdės? Kodėl klasėje reikia kėdžių? Ką čia matote? Čia nupieštas poilsio kambarys. Ar tam įdomus šis poilsio kambarys? Ar jame patogu gyventi? Kokių baldų čia trūksta? Šiandien aš jums siūlau pasigaminti baldus.
O kur jūs dėsite savo sukonstruotus baldus? Ką jums labiausiai norėtų pasigaminti? O jeigu jūs pasigaminsite baldus, kas galėtų būti kambarys? Gal batų dėžė? Na, dabar pagalvokite. Kokį baldą norėtumėte konstruoti? Iš kokių dalių jis turėtų būti sudarytas? Kam tas jūsų baldas būtų skirtas? Prisiminkite, kokių priemonių reikės konstravimui? Kaip sujungsite dalis? Kaip baldą papuošite? Pažiūrėkime, kaip atrodo vaikų sukurti baldeliai. Pabandykite suprasti, iš ko jie čia padaryti, kokių medžiagų reikėjo, kokie baldai gavosi.